Gerai, labas vakaras. Kad netrodyčiau kaip iš sveikinimų koncerto, tai turėjau padėti šitą kitą ir jeigu niekas jūsų daugiau nesužavės šį vakarą, tai tikiuosi bent jau šitas mano įmantrus įnagis arba tai, kaip aš stengiausi dėl jūsų ypatingai apsivilkti marškinius. Šitos ir kiekvieną kartą, aš kaip ir kiekvieną renginį, manau vis kitus marškinius. Apsivilkti šitas, man atrodo, yra iš kybartų škudurino vadinamo. Bet jeigu nepatiks marškiniai, tai aš labai derinau irgi kelnes prie batų. Tai tie, kur iš galo nematot, žiauriai geri batai. Jeigu norėsi, galėsi atsistoti pažiūrėti. Tikrai labai neblogai viskas atrodo. Sveiki atvykę į apologetika.lt gyvai ciklo pirmąjį susitikimą, kuriame koncertuos ir kalbės. Ir aš su juo kalbėsiuosi Darius Žvirblis, kuriam galim dabar ir paploti. Padėkoti už tai, kad Darius sutiko ateiti. Aš sakau, pirmasis susitikimas šito ciklo, kol kas ir vienintelis, ir aš tikiuosi ne paskutinis, bet viskas priklausys nuo to, kaip šiandien mums pavyks. Jeigu pavyks, tikiuosi, šitų ciklų bus ir daugiau. Šiaip Darius yra, kiek aš neklausiau Dariaus, kaip reikėtų jį pristatyti, kadangi kai manęs klausiu, kai tenka kalbėti renginiuose, manis laik yra keista, aš nežinau, ką reikia pasakyti, tai aš pats sugalvau tada Dariau. Tai kad Darius yra šiaip sūnus, vyras, tėvas, muzikantas, dainų autorius ir atlikėjas, bei, kaip sako, toks kitas muzikantas ir atlikėjas Gytis Ambrazevičius gražus. Aš nežinau, kas čia yra per juokas šitame paslėptas, bet gal šiandien sugebėsim šitą išklausti, jeigu žiūrėtumėt pas Darių ant sienos, suprastumėt pagal apie ką aš kalbu. Gal kiltų klausimas, kodėl Darius Žvirblis pirmajam susitikime, tai aš bandysiu šiek tiek paaiškinti. Tikriausiai iš tikrųjų pirmiausiai užtektų vien jo Facebooko įrašo citatos. Aš pacituosiu čia prieš porą dienų, Darius, jeigu nesupyks, nors jeigu supyks, nieko dabar negali padaryti, jis jau atėjo, teks atkentėti. Darius įrašas skambėjo taip. Ir žinote ką? Jis metė viską. Gerai apmokamą darbą, ištikimus draugus, žmoną su 8 vaikais, pardavė savo Citroeną, vien tam, kad užlipęs į kalno viršūnį, užsimerktų ir pajustų savo tikrąjį aš. 3 dienas ir 3 naktis jis ten stovėjo, bet tas aš niekaip nepasijuto. Teko grįžti į darbo biržą. Tai Darius Žvirblis yra toks žmogus, kuris tinka tokiam susitikimui, kadangi apologetika.lt kelia tos didžiausius pasaulėžiūrinius klausimus. Ir aš, aišku, nežinau, čia kažkam staigmena, nestaigmena, bandau juos pagrįsti iš krikščioniškos perspektyvos. Dabar aš nedaru jokių prielaidų, tai ką Darius mano, nemano, kokia yra pasaulėžiūra, bet šiandien mes tai ir bandysim išsiaiškinti. Bet norisi kviestis tokius žmonės, kurių kūryba atspindėtų gilų mąstymą, ar bent jau taip gerai apgautų, kad atrodytų, kad jinai yra gili, nors gal jinai yra paviršutiniška, tai irgi šitą pabandysim išsiaiškinti. Jeigu neužtenka šito Facebook įrašo, aš dar galau, kaip dar būtų galima pagrįsti, kodėl būtent Darius Žvirblį aš pasikviečiau pirmąjį kartą. Tai Darius Žvirblis yra mano draugas, tik jisai dar šito pats nežino. Aš esu matęs jį daug kartų, tiek gyvai, tiek per ekraną ir girdėjęs esu. Iš tikrųjų, pirmą kartą aš išgirdau Dariaus kūrybą, kai jis dar buvo grupės Atika, galima sakyti, veidas ir balsas. Man buvo 15 metų, tai lygiai prieš 15 metų aš pirmą kartą išgirdau, buvo tokia daina Caro nebuvo ir aš atsimenu, sėdėjau prie tėvų kompiuterio, tada kompiuteriai dar buvo tokie šiaip sau, klausydavau aš tos dainos ir žliumdavau ir bėgdavau per mano tos torus, strazdanotų žandus, tokios ašaros ir man tokia buvo paveikė emocija, kad aš galvojau, po 15 metų vis dar norisi kažkaip tą Darių Žvirblį gyvai pasikviesti, pačiupinėti, nežinau, jis atrodo visiškai kitaip, dabar tie plaukai visiškai yra kitokie ir barzda yra kitokia, bet kaip ten bebūtų, aš tikiuosi, kad mes su Darium, jeigu dar ir nebuvom draugais, tai bent jau aš per prievartą su juo šiandien susidraugausiu. Šiaip, bet kokiu atveju, mes su Darium irgi turim daug panašumų. Kaip suprantate, aš dar vis dar bandau pagrįsti, kodėl būtent jis, o ne kažkas kitas. Mes abudu esam vyrai, jeigu čia yra kažkam politiškai nekonektiškai, tai atleiskit. Bet abudu turėjom tos purius, pusilgius ir pusiau bankuočius plaukus. Galite atrasti dar irgi Dariaus įrašų YouTube, žymiai seniau pamatysit. Abiejų yra švelnus balsai. Kaip galit girdėti dabar, abu esam studijavę Klaipėdoj, tik skirtingos universitetuose. Abu esam buvę Dariaus Žvirblio koncertuose. Abu turim žmonas, tik dėja šiandien Dariaus žmona negalėjo su vaikais ateiti. Abu mėgstam užmotivuoti irgi, čia buvo paskutinis, prieš paskutinis gal Dariaus paustas. Aš nepersikiu su Dariu, nepergyvenkit, čia tiesiog taip reikėjo ruoštis. Abiejų net pažįsta gatvėje, nors abudu turim irgi YouTube kanalus, kurie turi beveik 400 sekėjų.
ir kažkaip sugeba mūsų vis tiek, mes galim praeiti, paprastai niekas nieko nesako. Aš nežinau, gal dabar jau dariu kitaip, čia aš, jūs sakėte interviu čia prieš kokius, nežinau, gal 10 metų, kad jūsų net pažįsta gatvė, gal dabar jau atpažįsta, gal barzda pešio, aš nežinau, prašo dar kažką manęs, dar kol kas net pažįsta. Tai mes, aš tikiuosi, šiandien turėsim, nežinau, 441 kokį sekėją, abu ir Darius ir aš. Tai pareisit būtinai, nuėkite tą kanalą ir paspauskit sekti. Bet kokiu atveju, kol visų neišgazdinau, kol Darius dar neišėjo, irgi pristatau jums sūnų, vyrą, tėvą, muzikantą, dainų autorių ir atlikėją, kaip Gytis Ambrazevičius dar kartą sako, gražų žmogų bei mano būsimą draugą Darius Žvirblį. Na, po tokio pristatymo iš tikro galvoju, ar verta grot. Kamgi tau liniuotės? Žvakių fabrikėlei kam į ką lygiuotis įdomu modeliai kam tau kilpo svarbių Valtyje skenduolis Met girti be kirvio Vienišas jaunuolis Paklydai vertimuos Tu nuo gimimo Subrendai Baigėsi Disneylandai Kam tu peili saujoj Ant pečių muškieta Pesindaujoj Su toktuviu žieda Kam tu purvo upės Ežerai šlapimo Mirtininkė grupės Kraujui po sprogimo Paklydai vertimuos Tu nuo gimimo Baigėsi Disneylandai Paklydai vertimuos Tu nuo gimimo Patyrei subrendai
Žmonės, matot, kaip jums pasisekė? Žmonius, kurie stovi už lango, nieko negirdi, nieko nesupranta ir galvoja, kad čia yra grand įvykis, kaip iš tikrųjų ir yra. Tai atsipalaiduokit jūs, nes ir mes bandysim būti pakankamai atsipalaidavę, bet iš tikrųjų per tą įtampą, per pirmą dalį aš pats pamiršau prisistatyti, tai dar jūs nežinau, su kuo reikia draugauti tiksliai. Aš esu Laurynas Jacevičius, apologetika.lt koordinatorius ir jūs matote ant stalo daug tokios propagandinės literatūros. Tai yra Reasonable Faith Vilnius arba pagrįstas tikėjimas Vilnius ir mes darom būtent šituos susitikimus, apie kuriuos galite pasiskaityti, kurie yra skirti būtent apologetikai, tai reiškia krikščioniško tikėjimo gynimui, neaišku, nekumšiais, iki to dar nėra prieita, bet tiesiog žodžiais bandyti pagrįsti intelektualiai, tai jeigu jūs dar abejojate, ar tai yra įmanoma, mes tai darom irgi vieną kartą per mėnesį, būtent čia šitoj vietoj, dėkoju, aš irgi turiu padėkoti dabar visam sąrašui žmonių, kurio bet to nedarysiu. Padėkosiu tik mano guru, kurie mums leidžia čia būti visiškai nemokamai, duoda mums šitą erdvę ir visą laiką suteikia galimybę mums rengti mūsų renginius. Dėl to mes tikrai esam dėkingi jiems, norėdami jūs irgi palaikyti jų misiją, galite pirkti labai brangius piragus čia, ypatingai pirkit brangiausius, aišku, darytas krevetės, ikrais ir visa kita, kad palaikytumėt jų misiją ir viziją. Tai galite užsukti į Facebook'o puslapį, jų irgi taip pat paskaityti, ką daugiau daro mano guru. Bet atrodo daugiau viskas dar vieniems norėsiu žmonėms padėkoti, tą padarysim irgi. Bet pradėkim gal dar jau tada nuo to. Aš skaičiau praktiškai viską, ką galėjau rasti apie jūs internete. Nežinau, arba nėra dar tiek daug ten prirašyta, bet aš sugebėjau rasti nu, sakykime, tiek, kiek sugebėjau perskaityti per vieną dieną, tai yra įmanoma. Tai noriu sužinoti apie Darių, gali tikrai paskaityti nemažai, jeigu šiandien visko neįsiemsim. Bet vienam interviu sakėt, kad muzikanto veikla yra tokia savaitgalinė ir kenčia šeima, o muzikuojančiam tai yra nemaža psichologinė našta. Tai aš esu dėkingas dabar jums, kad jūs atėjo čia, nes jūsų žmona dabar turi būti be jūsų su vaikais. Ir dėl to, ir vat mano žmona turi kentėti, nes turi visiems nešioti kavą ir arbatą, dar ir visus sodinti, tai dėl to prašau, kad plojimais padėkotumėm žmonoms, kurios tiek Dariaus, tiek mano, tiek visom žmonom, kurios leidžia daryti tai, kas vyksta dabar čia. Tam pačiame interviu dar jūs sakėt, kad nenorėtumėt, kad jūsų vaikai gruotų lyg ir muzikuotų. Kodėl? Aš iš tikrųjų norėčiau, kad mano vaikai užsiimtų dalykais, kurie galbūt netampo žmogaus psichologiškai. Tai yra, darytų paprastus darbus ir iš tikrųjų vakarai skaitytų Bibliją. Ir nedarytų tokių dalykų, kurie, tarkim, labai tampo ego. Tarkim, būnant scenoje visada supranti, kad esi matomas ir tai labai kažkaip veikia. Ir vieni su tuo tvarkosi, kiti ne. Man iš tikrųjų nepaprastai sudėtinga būna įsivažiuoti į grojimą, nes aš šiaip paprastai užsiimu finansiniais dalykais. Ir jau atšnekėjom prieš su Justu, kad nepaprastai sunku būna darbo dieną dirbti finansinį darbą ir staiga vakare iššokti, labas vakaras, žodžiu, ir užsiimti visiškai priešingą ego tampančią veiklą. Tai ko gero, kažkaip savo vaikams gal linkėčiau tokio, kaip čia, nuoseklesnio gyvenimo, tokio paprastesnio galų gale, nes paprastesnis gyvenimas yra tikras gyvenimas, man atrodo. Rutininis gyvenimas yra tikras gyvenimas, nes išbūti rutinoje, čia yra iššūkis, o būti matomu, tai čia jau, sakyčiau, toks ego tampimas. Dabar jūs dar jau sugadinat man visus reikalus, nes mes turėjom apie tai kalbėti šiek tiek vėliau, bet dabar aš prisiminiau irgi kitam interviu, jūs sakėte stipriai anksčiau irgi, tai gal daug dalykų pasikeitė, kad esat svajotojas ir kad jums nepatinka ta kasdienybė ir nepatinka sistema. Aš nežinau, ar jūs prisimenate, tiek daug esate tikriausiai daug kur klausinėtas ir kalbėtas. Taip, aš šiaip esu kontroversiškas žmogus, jeigu taip. Tai dėl to, ir iš dalies dėl to pasikviečiau jūs irgi, kad būtų įdomu irgi. Tai kaip jūs dabar, kuris tada tikrasis yra Darius, ar čia yra abu? Aš jau taip susigyvenau su tokiu dvilypiu gyvenimu, kad ko gero tai, ką darau, dienom užsiimu finansais, o vakare groju ir tampau ego, tai kažkaip lyg ir suprantu, kad čia ir mano gyvenimas, ir ko gero aš tokį nugyvensiu. Tai koks aš iš tikro, tai ko gero toks, koks esu dabar. Dienom ramiai dirbu, o vakarais tampau savo ego.
Ir kaip patinka, nepatinka, bet čia gal irgi taip išslydo, gal taip ir turėjo būti. Ar patinka, tada taip paklausti, žadėjau kitaip klausti, tas vakaro gyvenimas, kai reikia tvarkytis, galbūt net su to spaudimu ir vadinti, kaip jūs vadinat, tampyti savo ego ir kaip jūs su to tvarkotės? Žinot, yra dalykai, kurių tiesiog aš negaliu nedaryti, nors ir labai norėčiau jų nedaryti. Tai būtent muzikavimas ir kūrimas, nes kartai supranti, kad aš labai atsiprašau, pasakysiu tokią labai neetišką dalyką, bet vat Čerzas Bukovskis yra pasakęs, kad eilėraštis tai yra kaip šikimas, atsiprašau už tokį reiškimą. Sikimškit ausis, mes iškimsim. Tai kol to nepadarai, žodžiu, jis adekvatus tam jausmui. Tai grojimas irgi lygiai tas pats man yra, kad aš turiu tą padaryti, nors to daryti gal labai jau nebenoriu, bet negaliu kitaip. Ir su to tenka susigyventi. Kad ir labai to galbūt nenori. Aišku, kol esi jaunas, tas dėmesys ir tas grojimas, ir tu supranti, kad tavęs klauso, interpretuoja ir taip toliau, kažkaip lyg ir pats pasidarai savo svarbus, tai nevargina. O iš tikro, bet tarkim metams bėgant, tu supranti, kad ko gero visą tai, kaip nugyvenai, keistum į paprastą, nežinau, paprastą amatininko gyvenimą, kai tu gali daryti gerai darbą, kuris taip iš esmės nepritraukia didelių akių, bet esi labai patenkintas ir gali daryti nuosekliai, gali padaryti kažką svarbaus kasdienybėje. O muzikavimas tai visada jis susijęs yra su dėmesiu, su kurio aš labai sunkiai tvarkausi. Iš tikrųjų, man yra nuostabu, aišku, ir įstabu, kad jūs taip galit kalbėti atvirai, ne kiekvienas gal taip norėtų apie atvirumą, mes irgi dar pakalbėsim šiek tiek vėliau, bet kad atrodo, jūs norit priešingų dalykų, negu kad daugelis iš jaunų žmonių norėtų dabar. Kaip tik norėtų ne tokio paprasto matininko gyvenimo, geriau tvarkytis man, kad kaip tas užmotyvuok mane, ir sakė ir parašymis vienas komentatorius, kad pasakyk man, koks aš esu svarbus ir kaip aš galiu viską. Ne, tai bet iš tikrųjų mums visiems to norisi, jūs sakot, kad nereikia tokio, norisi pačiam tokio paprasto gal gyvenimo ir tas ir atrodo, kai kam atrodytų keista, bet tam, kad mes galėtumėm tai suprasti ir kaip aš darau per kiekvieną laidą, nes kas savaitę per XFM radio stoti išeina apologetika.lt laida, kurios iš esmės formatu yra paremtas dabar mūsų bendravimas, tik ten dainos jau būna ne tų žmonių, su kuriais aš kalbuosi, ir ten yra nebūtinai muzikantai, gali būti krikščioniškai pasaulėžiūrai prieštaraujantys žmonės kaip ateistai, arba nekrikščionis, tokie kaip krišnaistai, mormonai ir taip toliau, arba kiti krikščionis, mes diskutuojam įdomiom temom. Ir aš visą laiką pradedu nuo to, tam, kad būtų pokalbis toks gilesnis, turiningesnis, nuo pradžių, vadinkim, nuo to, kur jūs užaugot, kokioj šeimoj. Ir tada kaip pasukot link muzikos, bet pradėkim gal nuo to tiesiog, kur jūs užaugot, kokia buvo jūsų vaikystė? Žinote, aš užaugau daugiabučių rajone, Klaipėdoje. Mano tėvai darbininkai, mama darbininkė, tėvas tarnautojas, tėvas buvo vairavimo mokytojas, tarp kitko, ir iki pat 20 metų aš nesugebėjau išsilaikyti teisę. Tai, žodžiu, o mano vaikystė prabėgo kieme ir žinot, sovietiniai darbininkai jie negalėjo skirti savo pakankamai dėmesio vaikams, jie turėjo pastoviai dirbti, tai visas mano, kaip čia pasakyti, bendravimas ar socialumas įvyko kieme tarp įvairių tautybių, tarp kitko, ir aš puikiausiai gan anksti išmokau rusų kalbą ir rusiškai bendravau ir mano buvo iš tikrųjų labai puiki vaikystė. Aš daug ko išmokau kieme. Galėsim dar irgi pasikalbėti, tai ko jūs konkrečiai išmokot tame kieme, bet aš suprantu, atrodo, ką jūs sakot, nes aš irgi dar spėjau, nors aš jaunesnis esu, jūs gal taip neatrodau, bet aš irgi užaugau kieme, galima vadinti taip dar iki, sakym, kompiuteris atsirado, kai buvo 12 metų ten pas mus namie ir tas kompiuteris vos ten vilkosi, čia nieko nepalyginsi su šito, kas buvo. Tai aš atrodo suprantu, ką jūs sakot, o tie, kurie nesupranta, čia kai kurie jaunuoliai susirinkė, tai jums reikės dar daugiau pasiklausyti tokių žmonių, kaip dar jūs tam, kad galėtumėt gal suprasti, arba daugiau laiko tiesiog kieme praleisti. Jūs pasukot po to, nors norėjot groti, jūs irgi esat minėjęs, kad įvyko šeimoje tokia tragedija ir tas, kas jums privertė tiesiog kažkokiu būdu būti tiesiog arčiau pinigų, nes jūs galvojot, kad reikės išlaikyti
mamą. Tai aš nežinau, kiek čia yra noro ar reikalo kalbėti apie tai, bet kaip tai, jeigu yra noro reikalo, kaip tai paveikia jūsų tolimesnį gyvenimą ir ką tai pakeitė, gal jūsų mąstymę, taip sakykime. Iš tikrųjų, aš ko gero su tėvo mirtimi iki pat dabar tvarkausi ir man gan sudėtinga, ta prasme, aš savo laiku neišgėdėjau tėvo. Ir tėvas iš tikrųjų persekio mane iki pat dabar, tėvo mirtis. Tai, ir ko gero, tai buvo pagrindinis dalykas, kodėl aš pasukau muziką, kodėl aš pradėjau groti, nes man dainomis norėjosi kalbėti apie dvasinius dalykus, apie vidų. Šiaip mano tėvai nebuvo, aišku, jie mane pakrikštijo, aš krikščionis, katalikas. Ir jie nebuvo žmonės, kurie kalbėjo daug apie dvasinius dalykus ir ko gero, todėl, kad turėjo savo patirtis. Bet ta tragedija, tėvo mirtis, aš tik labai, labai pakeitė mano nusistatymą. Aš norėjau tapti atominės fizikos specialistu, man atrodė, kad čia yra wow. Aš iki 18 metų iš tikrųjų to ir užsiminėjau, kaip tik kaliau fiziką, chemiją ir kitus, matematiką ir kitus dalykus. Ir po tėvo mirties aš staiga supratau, kad aš negaliu išvažiuoti. Mano tėvas mirė, kai man buvo 18 metų. Iš karto prieš egzaminus, nestojom tiesiog prieš egzaminus ir tada turėjau kardinaliai pakeisti savo norus. Turėjau pasilikti Klaipėdoje ir pagalvojau, kad Klaipėdoje nėra fizikos, nėra tokių dalykų, kurias aš galėčiau mokytis. Tai aš kažkaip labai paprastai, konstruktyviai nusprendžiau su gerais pažymiais, kadangi aš labai gerai mokiausi, baigiau mokyklą su medaliu, tai nusprendžiau įstoti į ekonomiką. 93 metais, tai buvo labai senai, 93 metais, tai buvo pati einamiausia profesija. Žodžiu, čia visi įsivaizdavo, kad visi taps, kas po to ir įvyko, visi tapo vadybininkais. Tai žodžiu, pasirinkau šitą profesiją, bet jau tuo pačiu ir pradėjau domėtis muziką. Nes kažkur dvasinį savo pasaulį turėjau padėti. Aš daug skaičiau, tiesą pasakius, aišku, ir grožinės literatūros, bet muzika tai buvo tas toks labai paprastas būdas pasinerti į kažką daugiau, negu kad, tarkim, matai akimis. Ne? Kažką pajusti. Tai praktiškai pradėjau nuo to laiko gyventi dvigubą gyvenimą. Tai užsiimti pragyvenimui vienais dalykais, o kūryba tai buvo mano toks kaip savotiškai dvasinis gyvenimas. Mes iš tikrųjų pakankamai greitai nuėjome labai rimtus dalykus, bet aš manau, kad tai nėra blogai. Man, jeigu galima iš savo perspektyvos irgi šiek tiek pasidalinti, kad nebūtų, tik atviravime, sakykime, iš vienos tokios pusės ir gal tai bus naudinga, kadangi visi tie susitikimai, kurie yra daromi ir kodėl aš noriu irgi tai daryti, dėl to, kad galėtų jauni žmonės ir ne tik jauni žmonės išgirsti, kad apie tą dvasinį arba tą vidinį kažkokį gyvenimą, kurį kiekvienas turi ir kaip aš sakau, kai mokykloje dirbau socialiniu pedagogu, nes mano bakalauro išsilavinimas yra socialinis darbuotojas, nors aš Klaipėdoje studijavau LCC tarptautinio universitete teologiją ir psichologiją, tie jauni žmonės, kurie ateidavo pas mane kalbėtis, jie susiduria su kažkokiais tokiais panašiais dalykais kaip jūs, kad susidūrėt arba, sakykime, išsiskyrusios, šiaip išsiskyrusios šeimos, nebūtinai gal viena iš kai kurių žūtis, arba pas mane šeimoje yra buvę savižudybių iš artimų pakankamai žmonių. Ir tie dalykai kažkaip, nu, priverčia labai stipriai mąstyti apie gyvenimą ir, aišku, aš čia, jeigu apsižliumsiu, tai nieko tokio, čia ne pirmą kartą jau. Bet svarbu yra tai, kad iš tikrųjų galėtų žmonės pamatyti, išgirsti, kad žmonės tuo gyvena, apie tai galima kalbėti, nes kiekvienas iš jūsų, taip pat kaip ir mes, apie tos klausimus galvojam, padėjęs galvą ant pagalvės. Ir dažniausiai jaunuoliai, sakykime, tada, kai jūs išgyveno tą tragediją, apie tai bijo, nenori kalbėtis apie savo vidinės tragedijas ir dėl to pergyvena vieni patys. Ir dėl to mes turim labai tragišką situaciją Lietuvoje, kai nėra jokio palaikymo iš šono. Tai norisi žmonės kreipti prie tų didesnių klausimų. Ir jūs dabar minėjot, kad muzika yra vienas iš tų būdų, kaip jūs bandėt išsakyti tai, kas vyko jumise, arba tvarkytis su visais tais reikalais. Taip pat ir skaitimas. Mes tuoj pereisim prie muzikos, dar jūs vėl gros, bet ką jūs tada mėgot skaityti? Sakėt, kad skaitėt tuo metu. Ką jūs tada skaitydot, ką jūs dabar skaitot? Oi, tada, atsiprašau, tada iš tikrųjų pasirinkimas knygų jis nebuvo toks didelis ir iš tikrųjų dabar
Yra nepaprastai, tu gali literatūroje pradingti, nes be vedlio šiuo metu ko gero skaityti ir gan sudėtinga, nes toks pasirinkimas. O tuo metu aš skaičiau viską, ta prasme, ką galima buvo skaityti. Aišku, pagal amžiaus grupės, ten 13 metų aš susižavėjau Žiuliu Vernu, po to nežinau, ar žino, kas tai per žmogus, Žiulis Vernas. Yra žmonių, kurie jį skaitė. Aleksandras Diuma šiek tiek didesnė, šiek tiek jau paauglys ir taip toliau ir panašiai. Po to, kai buvo, aišku, 17 metais, kai buvau į Keruaką, į Hemingvėjų, į prarastąją kartą. Remarkas, ko gero, jiems irgi nuskaitytas yra iki galo. Tai, o šiuo metu skaitau praktiškai irgi viską ir išskirti kažką, dabar kažkaip net nežinau. Aišku, aš jūs taip įklampinau su dabar tokiu klausimu stiliu, gal tada bent jau pasakykite, ar jūs grožinę literatūrą mėgstate daugiau, ar filosofiją, ar istoriją? Ne, aš mėgstu grožinę literatūrą, iš tikrųjų filosofijos aš stengiuosi neskaityti, nes aš pats turiu tam tikrą filosofiją gyvenimą. Tai yra grožinė literatūra, kuri šiek tiek, kaip čia pasakyti, įmeta tave į kito gyvenimą, realų gyvenimą. Kai tu gali skaityti ir matyti, kaip žmonės gyvena, kokios jų pasaulėžiūros ir taip toliau ir panašiai. Ne apie knygas, aišku, mes sustikom čia kalbėti, bet čia aš taip slaptai bandžiau prakišti, kaip ta 24 kadras yra, kad, žinot, skaitykit, jaunimas, tie, esat jauni, skaitykit, reikia skaityti, o dabar klausykit, nes ir klausyti reikia. Dabar Darius pagros tris dainas ir po to mes tęsim mūsų pokalbį. O iš bičiulių į draugus. Ir kai kažko negaunam durę į riešus, po jūsų tvanas supo mūsų aišku tik dangus. Nieko naujo, nieko naujo, čia nieko naujo. Nieko naujo, nieko naujo, čia nieko naujo. Mes kaip banginiai po vandenyną, kosmonautai šokinėjom po mėnulius. Ir mus tik džiunglių įstatymai gina, ir mus tik myli, M1 plus. M1 plus. Depilai po Nazaretą, kaip Don Kichotai po malūnus ir miražus. Kur tai matyta, kur girdėta, kad vietoj Dievo tėvo ir sūnaus M1 plus. M1 plus. Iš
šiaurę norėjai, pašvaistęs, kad šviestų, kad stumdytų vėjai, kad šaltis prikeltų instinkto gyvenimui, širdis tau neveltui, Jeronimai. Šimtai kilometrų į nuostabę tremtį, tarp tujų ir kedrų save sugyventi, kad būti beprasme šešėliai sugertų, kiek daug jos dar esam, Eduardai. Tyla ir vienatvė, baimė ar tu, suluošinti gatvę, žaloti atstumų, iš ilgesio meilės, sulipę ant adatų, ledinmetis baigės, vyriški su abitu. Apie Indigo vaikus. Nuo mažo akmens į didelį dangų, Indigo vaikai mokyklų nelanko. Iš gėlo vandens į Černobylio lietų aš nersiu bet kur, neskaudėtum. Gražink mano plaučiams deguonį, senjore Felini, Antonioni. Be smurto ir porno, be kazų ir valtornų, stresų ir nerimų. Kam tokie mūsų gyvenimai? Iš nuogo rudens į žiemą, į savo namus, iš niekieno kiemo, iš tobulybės į vienišą nulį. Kas pasakys, kiek dar Titanikų guli? Ieškok manęs, mama, prie upės, prie Amazonės, Gvadelupės. Leisk išlieti tau širdį, atsiverti ir numirti. Gelbė nuo bigų ir bankų, suim mane glėbin ant rankų. Leisk išlieti tau širdį, atsiverti ir numirti. Gelbė nuo pigų ir bankų, suim
besiglebinant savo rankų. Pasakysiu, dariau tokį pirmą įspūdį dabar, kuris man kyla vėl jūsų klausant ir šiaip prisiminus, nes aišku, jūsų kūryba keitėsi, buvo su Atika vienokia atrodo, po to šiek tiek kitokia, bet tą vieną Dariaus liniją vis tiek galima kažkaip išgirsti. Aš turėjau tokius draugus vaikystėje, aš pats iš Mažeikio esu ir mano vienas draugas, kuris iš tikrųjų man ir pristatė tada jūsų muziką, Atikos muziką, kažką kalbėjo, neatsimenu, jau Klaipėdui kažkas vyko ir jie ten buvo tokie, nu, banglai mes vadindom Mažeikiuose, važiuodavo jie į Klaipėdą klausyti dar kažką ir man atrodo, jo vieno brolis jau buvo pradėjęs studijuoti Klaipėdui ir kažką pradėjo pasakoti apie Atiką ir taip aš pradėjau jos klausyti. Bet, sako, Dariau, žvirblių su nieko nesumaišysi. Kažkaip ar balsu, sako, Dariau, žvirblių. Tai atrodo, yra tokių dalykų, kur niekaip nesumaišysi. Bet klausant teisų su kūrybos, manęs tokia vat, viena mintis nepaleidžia. Ir jinai yra tokia irgi, sakykime, dvi pusė, kuri mane drasko, galima sakyti. Aišku, dėl jos nėra taip, kad aš nemiegu naktim, bet vis tiek svarstau. Kai pirmą kartą išgirdau Atikos kūrybą, vis tiek daugiausiai, kiek suprantu, jūs dainų rašydavot Atikai. Toks paugliškas, nežinau, tas meilės polikis, dar kažkas, emocijos, kaip sakau, ašros ir visa kita. Po to aš pradėjau galvoti, ar tas dar žvirblis manęs kažkaip neapgaudinėja. Nes tie žodžiai tokie skambus, dažnai būna tarptautiniai, kažkaip taip suderinti, atrodo Darius padaro taip, kad skamba gerai viskas, bet ten gal nieko po to nėra, nes transformatorinės, tavo smegenų membrana, ten dar kažkas, tokie žodžiai tiesiog sudėti ir aš galvoju, nesąmonė, kaip aš irgi galiu tai parašyti, daug tarptautinių žodžių sudėti, kad gražiai skambėtų, aš tik muzikos nemoku kurti. Bet po to, atrodo, dabar jau atradęs žymiai vėliau, jau po to, kai mes persikraustėm į Vilnių, porą jūsų koncertų irgi aplankėm, jau tada aš pamačiau kitokį tą Darių žirblį. Atrodo, kad kažkaip tą pamačiau tą gylį, gal tada gal nebuvau subrendęs. Tai klausimas yra toks. Ar jūs tada mane apgaudinėjat, Dariau, ir visus kitus? Ar jūs iš tikrųjų ten nieko nėra tokio gilaus ir jūs tik sudeda taip, kad gražiai žodžiai skambėtų ir dar tarptautiniai neretai? Ar iš tikrųjų yra kažkas gilaus ir tas skambesys tiesiog taip įsiliejasi? Aš tiesą pasakius apie gylį, čia ko gero, man pačiam sunku kalbėti apie savo gylį. Ta prasme, kokį čia aš gylį į tas dainas įdedu. Man labai svarbu yra emocija, kurią kelia mano dainos. Ta prasme, kur jos nardina, į kokią bačką, ar su vandeniu, žodžiu, ir kiek giliai. Tai, ta prasme, aš negaliu teikti, kad aš esu labai, labai, žodžiu, didis kūrėjas, kuris nardinu visus žmonės labai didelį gylį, bet ta prasme, tai, tuo momentu, kai aš tai darau, aš pats neriu. Aš neriu į tai, ko aš suprasti galbūt negaliu, kas mane nukelia kažkur į kažkokią širdgėlą, kurios aš negaliu niekaip užkišti kažkuo materialiu. Tai man labai svarbu būtent, ką kitiems žmonėms ne žodžiai sako, bet kaip tas dainos veikia žmonės. Tai... Ne, specialiai aš nedarėjau to. Aš gal apgaudinėjau, bet nežinau. Aš pasakysiu, kodėl aš irgi iš dalies dar to klausiu. Per vienam interviu jis irgi sakė, Dariau, kad liktai muzika ateina pati, kaip savaime, liktai kūrėsi, jinai plaukia iš vidaus. O žodžius jūs daugiau derinat prie melodijos, prie muzikos, kad jie gražiai skambėtų. Tai aš dėl prie to... Emocijos, prie emocijos. Prie emocijos. Aš, ta prasme, tiesiog man daina, tai toks dalykas, kuris turi skambėti, žinot, taip harmoningai tarp žodžių ir melodijos, turi būti kaip eiti kaip vienas, ta prasme, kaip vienis veikti. Tai kurdamas, aš suprantu, kokią emociją kelia melodiją ir tuo pačiu žodžiais bandau paryškinti tą emociją, galbūt taip.
Čia aš kalbu taip, kaip aš galiu suvokti, ką aš darau. Aš jums pasakysiu iš kitos pusės tada. Aišku, kiti pasakys jums irgi, gal jeigu bus laiko išėjai dar po to pasikalbėti. Ne, iš tikrųjų, aš kitų atveju nebūčiau, aišku, jūsų pasikvietęs, aš taip truputį irgi bandau provokuojančiai gal kalbėti, tikiuosi ne per daug, nes iš tikrųjų, aš aišku, irgi neriu ir man reikia laikyti ten savo tas jautruolio ašaras, kad aš ten neapsižliumčiau per tą dainą, beklausydamas dar visą kitą, nes iš tikrųjų, nardinuosi ir aš, galima sakyti taip, nes jūs pats irgi sakėt kitose vietose, kad vartotojiškumas yra įgyjęs pilną pagreitį ir muzikoje, viešame, asmeniniam gyvenime neliko gylio ir tūrio. Ir viską keičia mada ir noras susidirbti. Taip pat dar sakėt, kad visada galvau, kad žmonėms reikia daugiau nei vartojimo, su ta viltimi ir darot savo muziką. Ir dar sakėt, kad tikitės, kad šita muzika yra skirta žmogui, kuris yra sąmoningas, kuris kelia klausimus, netgi egzistencinius klausimus. Mes aišku bandom, neaišku, bet mes bandom daryti kažką panašaus, tada reiškia, tik jūs dar per muziką, aš kadangi visiškai esu nemuzikalus ir iš vis esu, sakykime, būtų žmogus antimenas, kuris nieko, dėl to aš negaliu, atleiskit man, jeigu aš nesugebėsiu kažką, va, arba ne taip kažką pasakysiu, nes iš tikrųjų iš meninės pusės aš labai mažai ką galiu padaryti ir suprasti, bet ką galiu padaryti, tai patirti tą emociją, kurią atrodo aš patiriu ir jaučiu ir išgyvenu, bet per apologetiką aš bandau irgi kelti tos pačius klausimus, bandydamas parodyti, kaip krikščioniška pasaulėžiūra juos atsako. Ir jūs užsiminėt dabar jau irgi apie tai, kad save laikytumėt krikščionių katalikų ir šiaip nėra ypatingai populiaru kalbėti apie tai ir pristatyti savo, sakym, tikėjimo kažkokią poziciją. Dažnai žmonės net sako, aš nenoriu dėti savęs į dėžutę, dar kažką ir panašiai, nes krikščionis jau yra kažkokia dėžutė. Yra dalykai, kuriais tu tiki, nes jeigu tu jais netiki, tada gali, tada nebesi krikščionimi. Pavyzdžiui, mes vieną kartą važiavome mašiną su tokia mano žmona ir tokia mergina dar vežėm ir jis sako, aš esu katalikė. Mes pradėjom kalbėti apie dvasinius dalykus ir visą kitą. Sakau, gerai, kas yra katalikas? Sako, nežinau. Sakau, tada iš kur tu žinai, kad tu katalikė, jeigu tu nežinai, kas yra katalikas. Jis tada manis labai supyko ir mums teko nebešnekėti tą temą. Bet jūs reiškia, kažkiek suprantat, kas tai yra, jeigu galit save taip pavadinti. Tai jeigu galima pabandyti tokiu klausimu, taip paklausti. Kodėl tada jūs save laikytumėt krikščionimi kataliku?